съёлся, куресня ревучая, извиняя в кабине, пистоли плавка, курликучей пилайтесь, о, газвели тубайтесь. Ну, компотян, ну, я дай нам, ну, я лайкай, ах, кау, на что место краёвое. Турбут пожистама, что дай нам. Пожистама. Кайкам. Visur rašoma, kad tai yra iš pirmo lietuviško meninio filmo. Net paminklas Kaune pastatytas tam filmui, kaip pirmajam. Iš tikrųjų tai buvo antras ir netgi yra nuomonių, kad netgi trečias. Jis vadinosi Onytė ir Jonelis. Aš jums čia nieko naujo nepasakysiu, ko gero. Maždaug taip atrodė Vladas Sipaitis, kada filmavosi šitam filme. Truputį čia jaunesnis gal. Bet kas galėtų paneigti, kad vertas grieko vaikinas? Skamba jo balsas autentiškas. Ir žodžiai jo taip pat. Muzika įrašyta Berlyne. Ten važiavo visa valstybės teatro atlikėjų grupė, įrašinėjo plokšteles. Tame tarpe operos solistai. Nu ir tarp jų vienas dramokas, baleto šokėjas. Plius. Štai. Dabar aš norėčiau, kad jūs įsižiūrėtumėte į vieną paveikslą. Gerai, įsižiūrėkite. Kol kalbėsime. Ir dabar bandysiu paskaityti keletą jų šito žmogaus, kuris dar pasirodo buvo poetas. Nesėmų vertinti jo poezijos, kaip nesėmų vertinti vaidybos, kaip dainavimo, baleto šokio. Tai tik viena iš, noriu pabrėžti, brevunų šito grinuolio. Vienas iš jo talentų. Bet ar jūs, bičiuliai, kartais nesapnuojat? Mažučių mūsų grimo kambarių priveidrodžio jūs. Tyliai grimą kloja, nežiūrint nuotaikų gedrių rūkščių. O aš dažnai sapnuoju, Kačinskas sėdi, Tvirbutas ir Kupstas. Ketvirtas aš. Spektakliai susirinkę pastatymais ir veikalais, mes kliedim. Sapnuoju, teatras lyg ne mūsų. Ir mes tenai seniai nereikalingi, tačiau jausmai dar neišblėso. Ant seno teatro sienų liko mintys ir troškimai mūsų. Išeit, pasąmonė dar nepaklus. Kokia tyla. Spektaklis. Kas ten Šekspyras? Goethe? Heine? Vaičiūnas. Senas draugas žiūrė, į klasiką išaugo. Kažkas suriko.
Tai Stanulis, va, Laucius šneka. Ir Petrauskas ant krosnis jau, Jurgelis guli. Vaidūnai tai iš scenos eina. Sipaiti, marš į sceną, staigiai, nejokim publikos, tu senas, nusivylęs. Bet kur ten? Vos išėjęs, toks rimtas, jau žiūrovai mišta. Štai pilna nuodugėlė, tuoj bus atkeršyta prisiekiu špaga. Koletas, skrybelė, lėkai į sceną, triuškint priešą, sceną, pirmyn! Tai jis, bučiuoja priešas mano mėla, iššaltas plenas kaip ugnis, išvarlau liekinga siela. O tu, prisiekusi mylėti, štai tavo ištikimą draugėsiai tave taip pat turi nudėti. O kepsto, smėriška smė, gyvenime gali suklopti, bet scenoje gili prasmė. Esu velnioniškai, aš nusivylęs, ne tas. Kur įkvėpimas, žinios? Kur padorumų ras? Kaip lengva apsirikti, ne tas! Naturalizmas tai... Vis ieško paprastumo, o trūksta man gyvumo. Na, bet ir Talmai buvo gynė dievas. Ir Stanislavskui teko klyst. Pats kinas teatro nusidėjęs. Gariko klaidas pažįstam, o mes, o aš. Kada kalbėti? Nors veršnus kaip liepsna dienorai. Save netrokštam nugalėt, kaip aktoriai, gana padorus, bet prigimtinis gal tingumas, o gal kūrybinis kuklumas. Visiekiu tobulumu ir nepasiekiu. Ir papalaukit, uždangos dar nenuleiskit. Hamletas dar monologai nebaigti. Su likimu dar leisti žaisti, nes prieš akį dar atgimimas ir viltis. Problemos, be abejo, problemos. Svarstau, mastau ir nerandu Ofelijos. Tiek moterų, mergaičių, vien svajonės, bet kur tikroji, mylima, ne ta. Ne tu. Tegu nesąmonės, nerealybė. Bet meilė miršta, o gyventi nėra prasmės. Ir būt nebūt, jau kažin kur pakybo. O salėje, kas jie? Jie mėga? Šnaukštasi, drėgnam kampe, Ofelija, kur tu? Nuvyto gėlės, iščiupit okeanai, sroves pakeiskit upės, toli brangioji mano vien jai. Skiriu eilės, išdžiūki tokią amą, iš perės svarbės. Tave reikia su manės, dainuoju ilgės eilės. Sugrįžta vėl jaunystė, nėra nei laiko, nei erdvės, vėl juokiamės ir klystam. Dėja, nesugražinti. Tos saulėtos dienos,
своей ligos giminystės mūsų kraujo šilumos. Buvai talentinga, kaip šviesi diena. Tu meilės dangiškosios atspindys, bet tavyje beprotiška aistra, kuri nualina visas širdies viltis. Prisiekiai, tik mane mylėti. Ir keli tie metai buvo mano džiaugsmas, prisiekiai vakar. Greit mane mylėti. O šiandien aš tavęs jau nesulauksiu. Tu sugavai berniukštį. Ir su juo jau bus naktis kažkur miške. Skendusi beprotiškoje aistroje pamiršai, kad myli vien mane, grįžai. Bučiuojai kokias, raudi, atleis, tu man nenusikaltusi esi. Pažvelk į ką tu, Deivė. Pavirtai, tu skuduras prie slenkščių apmata. Buvai liekna, šviesi, ir kaip liepsna žavėjai, tekinai mane, princesė. Aš tas princas, kuris dar nebandytas ir kuklus. Ieškojo išminties ir grožio žmoguje. Ir viską rodos suradau štavyje. Vyliai, nors neregėti lobiai buvo tavyje. Aš tavim tikėjau, Liepos princui, nes su tavim buvo labai kuklus. Uždėjęs kaukę, viliojo į tų praėjį. Taip dažnai. Tai tiek. Dabar labai kažkaip noriu gražiai, mandagiai, švelniai pakvies savo draugę Ingridą dalyvauti šitą mūsų vakarėlį, Ingridą Kėdutę. Turėjom ir susitikimą ir bandėm kažkaip apsibrėžti šito vakaro ir temą ir kryptį. Bet labai gera suprasti, kad nereikia nieko apsibrėžti. Iš tiesų labiau norėčiau žiūrėti į maestro akis, bet atleiskit, supratau pastabą. Tai aš irgi noriu pasidalinti. Atėjau į šitą vakarą, kaip ir kiekvienas jūsų, su savo kukliu bagažu knygų, kurios yra dedikuotos Lietuvos teatro istorijai. Visiems žinomi teatro istorijos tomeliai, garsios monografijos, atsiminimai, tai kas brangu kiekvienam teatro kritikui, teatrologui, teatro mylėtojui. O šita knyga mano lentyną iš tiesų dabar užima iš tiesų pačią svarbiausią vietą. Tenka labai dažnai kažkodėl grįžtu į konkretų vieną skyrių, aš jį savo vadinu didžioji valstybės teatro drama,
Ir iš tiesų suprantu, kad daugelis mano knygų truputėlį gal melavo, bet gal daug kažko nepasakė, nes čia aš suradau tokį, nežinau, labai rūpų ir gal netgi sprangų tiesos grūdą. Čia iš tiesų tai, kas, tai kuo dalinasi gerbiamas aktorius savo dienoraščiuose, rašydamas apie valstybės dramą, apie Andrių Oleką Žilinską, apie tas aistras, tos didžiulės dramas virusas tuo metu valstybės dramą, iš tiesų man šiek tiek keičia visą peizažą tuo metu Lietuvos teatro istorijos. Man asmeniškai, man norisi gilintis, man norisi patikėti, kad tai yra tikra tiesa, kad tai yra labai nuoširdu, kad tai yra labai atvira, labai tikra. Ir iš tiesų norisi netgi sėsti ir šiek tiek pradėti perrašinėti tiesiog visą Lietuvos teatro istorijos skirsnį, nes tai, kuo dalinasi Valdas Ipatysis, tai yra labai, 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 labai atvira ir labai netikėtai tikslu, kas tikrai galėtų išjudinti šiek tiek tą mūsų sustabarėjusią teatro istoriją. Nežinau, kaip jūs pats jautėtės, prisilietęs prie tokių atsiverimų, kaip pats juos priėmėt ir kaip su tuo susidoroti, vėlgi turint tam tikrą jau matricą Lietuvos teatro istorijos ir ypač kas liečia tą visą šlovingą laikotarpį nuo 1920-ųjų ir vėliau. Aš nežinau, čia atsitiktinių žmonių, ko gero, nėra. Šitoje salėje visi kažką žino, kažkas susidūrė, kažkas atsimena. Gerbiama Olita mokėsi pas Vladą Sipaitį. Vėlgi savi prisiminimai, savi įspūdžiai. O man kažkaip, aš iš pradžių gal labai stebėjosi, paskui mane aplankė tokia džiaugsminga mintis, kad ačiū Dievui, mes blogai mokėmės Lietuvos teatro istoriją, kada mus ten mokė ir beveik nieko ir neatsiminiau, jeigu jau atvirai. Nes daug pavardžių tiesiog iškupiūruota būdavo ir tiesiog kaip nebūta. Paskui vėl toks buvo, nu, nežinau, gal netoks geras įspūdis, kai supratau, stebėdamas jau savo metų teatrą, kaip išnyksta geriausi spektakliai, pavyzdžiui, dabartiniam nacionaliniam teatre, visos teatros, kai ateina naujas vadovas, naujas vyr režisierius, ir staiga greitai vieno sezono ten bėgėjo dviejų, išnyksta geri spektakliai, puikus, kurios pastatė ne jis, o prieš tai buvęs koks nors irgi geras režisierius. To, sakysim, tokio periferinio, riboto, kreivo, tokio lyderystės supratimo, tokio, čia tai liūdija, bet dėja asmenybės lygmenį, kad žmogus nesugeba šalia savęs matyti kito, galbūt geresnio, gal ne tokio gero, bet didesnis jaučias, kaip aplinkui, aš net esu rašęs kažkokiam kūrinį, kad aplink išskutus žolę ir varnalėša jausčias ažuolų. Tai va, taip būtent ir teatre, dėja nuolat vyksta. Daugiau mane žavi tos keistos asmenybės. Tas, reikia suprasti, kad toj valstybėje, toj Lietuvos Respublikoje buvo vienintelis teatras. Ir tik tai ten jie galėjo įsidarbinti. Nu, buvo ten daugiau tokių, daug tų teatrų buvo, kurie gyvuodavo vidutiniškai du sezonus privatos, ištverdavo tai, galėdavo, kiek nori tų teatrų pririnkti, ir vaikų teatras toks buvo, nieko čia naujo mes nesukūrėm, du metus Teofilija Vaičiūnienė su Vaičiūnį globojo, ir daug tokių. Sipaičio teatras, ne privatus, bet kurį sukūrė savo studijos pagrindu, galiojo beveik dešimtmetį išsilaikė. Tai ir vėl fenomenas, kurie važinėjo po Lietuvą, mokėjo artistams, gastroliavo. Ir apie jį nieko neliko. Apie tą teatrą, kuris 10 metų gyveno, neliko nieko. Ir aš nieko neradau.
Ir dabar jau turbūt nerasi, nes gyvų nebėra jo teatro artistų, nebeliko. Dokumentų nėra. Čia yra epizodas aprašomas, kaip Šiaulių teatre po karo deginami dokumentai, teatro archyvai. Viskas sunaikinta. Bet kūrybingai prisilietos iš kai kurių detalių galima sufantazuoti, galima padaryti, sukurti. Ir tai nebus didelis griekas, jeigu talentingai padarysi, kaip ir kiekviena rolė, tai yra melas. Spektaklis yra melas. Bet jeigu tu tiki, tai jis geresnis už tikrovę. Jeigu leisit, aš trumpai perbėgsiu nuotraukas ir truputį parodysiu. ...1906 metai Maskvos lietuvių studentų savišalpos komanda prie Vasarnamio. Štai atkreipkite dėmesį, mama ir sūnus Vladas Liudvika Sipavičiūtė. Žymi operos solistė. Tai yra bajorų giminė, Žemaitijos bajorai Sipavičiai. Vlado jaunystėje, vaikystėje jie dar valdė tris dvarus Žemaitijoje. Ir čia jų herbas, lapės herbas, kuris jungė daug bajorų giminių. Tame tarpe ir netgi Oginskiai ir Radvilos jų šakos turėjo. Štai Liudvika Sipavičiūtė 1925 metais gastrolėse Amerikoje. Šita solistė, kuri buvo paruošus 21 operos partiją, dainavo didžiajam Maskvos teatre, niekaip nerado vietos Lietuvoje. Neatsivėjo valstybės teatro uždangoje niekaip. Ir tada jinai išvyko gastrolių į Ameriką, ten vėl visa didžiulė istorija, kaip jos nenorėjo įsileisti, reikėjo mokėti didžiulį užstatą $1000. Tais laikais doleris. Dabartinis doleris yra maždaug tuo metu 4 centai. Tiek galima nupirkti. Ir atsirado žmonės, kurie sumokėjo, sėkmingai gastroliavo. Ir buvo lyginama su Šaliapinu, kai kurioj palankioj spaudoj. Visokios ten buvo spaudoj, bet iš tikrųjų ją lygino su Šaliapinu. Ir išvyko iš Amerikos pačiu dėkingiausių karjerai metu. Kai buvo pakviesta Metropolitan Opera į pirmąją amerikietiškos nacionalinės operos pastatymą. Nepagrindiniam vaidmeniui, kiek aš nepagrindinėms partijoms, nors jos diapazonas balso leido dainuot dvi moteriškas pagrindinės partijas. Tai va. Ir staiga ten buvo jau numatytos gastrolės per pasaulį, 24 šalių, tam tarpe Japonija, Australija, meta viską ir grįžta į tą Lietuvą, kurie nėra vietos visiškai. Taip, nutariau, kad tai meilės istorija, labai kažkokia viltys žlugęs sudegusios. Tai šitą sako apie Sipavičių kraują, kai atgal žmogus jau nežiūri, jeigu jį jam užkepa, tai jisai metė velniop viską ir Lietuvoje vargo, tiesioginė prasme vargo grįžusi. Taip jinai atrodė 1964 prieš mirtį, kažkai metams likus. Mėgo kates,
visi Sipavičiūtės visos, jis turėjo dar dvi seseris, tai žemaičių ten tinklapiuose, telšių, kituos, jie leidžia savo kultūrinius almanachus, galima rasti atsiminimų. Tai pasipavičiūtę katės visus miegojo, ant pienino, ant sofos, ant spintos, o pas jos seserį Tolia Anatolija Oškus. Ir tas viskas žemaičiai surinkė medžiagą, šitą jau matėme. Čia yra vėlgi Telšių kultūros centras, buvo Feliksas Milečius, kuris surado darbą Sipavičiui grįžusiam iš Rusijos, kuris nemokėjo jo visiškai lietuviškai, pirmai išmoko žemaitiškai kalbėti, o ne lietuviškai. Dvi Vlado žmonos, kurios pagimdė jam vaikus. Čia Liuda, čia yra Janina. Ir jis, reiškia, suprantama, kaip moteris vienai kitą žiūri, kada vyras vienas, o vaikai, kaip sakant, mano ir mano, o kai kurios tas vyras, pavėlniu. Ir jisai yra aprašęs, sako, taigi, Dievas duoda vaiką, tą pagimdė ir šitą, kodėl jos negali susieit kartu, susitikti. Ir jis pasiekė šito, štai va tikra nuotrauka Varniuose, jos abi važiuoja, pozuoja, Jadviga piktesnė, bet įvyko tai, ką jis, kaip žmonėje turi gyventi. Čia taika jau atsitikusi tarp abiejų moterų. Jo. Taika ir susitaikymas. Nežinia, koks susitaikymas, bet jos tenai kartu, kadangi ir su vaikais turbūt ten, bet įvyko tas šeimos dalinis susivienimas. Lietuvos baleto unikumas, žvaigždė. Olga Malėjinaitė, totorių kilmės. Čia sėdi žmonės, kurie daugiau už mane žino apie Lietuvos baletą, bet aš įdėjau tą nuotrauką, nes Sipaitis surašė odę, tiesiog poemą, kaip kūrėjui, kaip žmogui, kaip visiškam fanatui savo šokio muzai, kuri viską atidavė ir tragiškai, labai gražiai išėjo iš gyvenimo, visiškai jauna. Lietuvos baleto tėvas Pavlas Petrovas, tikrai ne per garsiai pasakyta, Sipaitis aprašo dramatišką jo išgujimą iš Lietuvos baleto, begėdišką šlykštų. Kuomet jau sukurta trupė per 4,5 metų iš nieko, iš gatvės vaikų, iš kažkokių dramokų, solistas šoko, Baravykas. Ir tą žmogų sugebėjo žmonė išvaryti. Sipaitis nenustatytam balete su partnerė, niekaip mes nenutarėm. Sipaičio didžioji meilė, didžioji jo nelaimė, Tatjana Babuškinaitė, Rusijos armijos pulkininko dukra, kuris atvyko iš Jugoslavijos čia į Lietuvą. Ir šitą meilę jam sugriovė šeimą. Štai jinai. O čia princesė Lu. Ir ką? Princesė Lu. Mironai. Praktiškai, va, jinai Sipaičio spektaklyje, jie iš studijos padarė teatrą.
tris metus nuo saviveikininkų pradėjo, surinko žmonės. Vyriausiai buvo, atrodo, skalbėjai kažką apie 60 metų, o ten jaunimo net nežinau, bet ir po didelių vargų jie kartu mokėsi Vytauto didžiojo universitete. Ir jisai ją... Ir jinai tapo žvaigždė, būtent Sipaičio spektaklyje Irkos tragedija pagal Šatrijos Raganą. Ir kai skaitai apie tą spektaklį, ten buvo ir važiuojančio traukinio iliuzija išgaunama, ir vitrina, keleiviai, viskas ėjo, viso tai buvo nuostabūs efektai. Ir po to teatro atsidarimo Mironaitė atsidarė keliai į teatrą valstybės, kur nori. Bet atsiprašau, maestro, bet gimė ir asmeniniai santykiai. Tai be tų asmeninių santykių turbūt gal ir teatro nebūtų buvę greičiausiai. Čia jau mūsų fantazijos reikalai, kiek mes ten sugebam įsivaizduoti. Bet tai neregėti lovai buvo tavyje, jis pasakė. Taip. Tai reklaminį nuotrauką filmui Onytė ir Jonelis. Čia buvo stendai didžiuliai Kauno mieste, Sipaitis vaizdavosi tenai. Čia du kart laikėsi Paryžiuje, vieną kartą su Monika ir labai vaizdžiai aprašo Moulin Rouge. Ir tenai susitiko su Josephine Baker. Bet čia nesipačio piešinys, o taip jie matė Federico Fellini jau maždaug po kokių gerų 30 metų. Ir čia Fellinio piešinys, aš tik tai paėmiau, nes Sipaitis jos nenupiešė. Ir kalbėjom apie Petrovo tragediją, kaip jisai buvo išguitas pačiam viršūnė tuo metu Lietuvoje. Baletas tada buvo kažkas tai tokio. Lenkė opera, kurios solistai važinėjo po pasaulį ir gastroliavo. Drama, kuri buvo geriausia pa Baltijai. Bet baletas, kurį sukūrė Petrovas, buvo viršūnė. Ten sekiodavo minios, ten neždavo gailes glėbiais, karučiais. Ir tuo metu šitą žmogų, kuris sukūrė, va pakeitė šitas asmuo. Tai yra Veronika, Vera, kaip ten, nu čia jinai va su grimu, o čia be grimu. Čia vėlgi kažkokiam vaidmenyje. Štai jos yra meilužis, Dimitrijus Pavlovičius, didysis kunigaikštis, caro pusbrolio sūnus, sūnėjams, sakysime. Turėjo savo dvarą, automobilių parką ir Vierą karalį taip pat jisai turėjo. Nu, galima dar apie Vierą pasakyti tiek, kad tai buvo rusų kino žvaigždė. Nusifilmavusi 20-keliuose nebiliuose juostuose, baigusi Maskvos baleto mokyklą ir garsėjo, aš žinau, čia skaidrė jūs, kad pasakysit, baigiamuoju šokio postą. Ir buvo neprilygstama. Ir neskaitant to, kad rusų baletas geresnio nebuvo pasaulyje tada. Tik tai reikia nepamiršti, kad tą baletą, rusų baletą, kūrė geriausi prancūzų šokėjai. Ilgus metus imperatoriškuose teatruose, su savo mokyklomis, su puikiom sąlygom. O Petrovas padarė iš gatvės vaikų, kur jie turėdavo, dar net salės neturėjo pastovios, kur šokti. Ir dar kodėl aš norėjau paminėti šitą ponę, jinai
nėra dokumentai paskelbti tie, bet yra nuomonė ir jinai argumentuota Rasputino nužudyme Peterburgė, jis turbūt žino tą žmogų, dalyvavo dvi moterys. Viena buvo kunigaikščio Jusupo, kurio rūmose įvyko tai, o antra buvo Vera Karali. Nes tai buvo sąmokslas Jusupovo ir va šito kunigaikščio. Ir Vierai Karali tada užsidarė visi Rusijos teatrai. Jis nebegaudavo jau progos pašokti Rusijoje, tada važinėjo po Europą, Paryžiui gastroliavo. Ir Kaune atsidūrė, nes šitą paskui, nu, tegul būna. Kaune vėlgi atsidūrė, nes vienas iš verslininkų žymių jau Lietuvos panoro Neringoj pastatyti lošimo namus. O Karali vyras atsieti buvo labai didelis specialistas šitų dalykų, bet jam niekaip nedavė vizos. Tada pasikvietė šitą ponę ir paskui ją atvažiavo vyriškis. Ir aš nežinau, ar ten, man regis, kad tai sklandytojų klube tuo metiniam, kuris buvo garsus ir į kurį važiuodavo iš viso pasaulio sklandytojai. Prancūzijos, Šveicarijos, Austrijos. Ten visi tas kazino sastajalsa, kaip sakant. Šitą reikia pažymėti, kad tai yra Jurgis Kėkštas, Marijos teatro šokėjas, kuris šoko pagrindinės roles su žiniausiam rusų baleto žvaigždė Marijos teatre. Tai iš Kauno Vilijampolės kilęs berniukas. Ir dar turėjau seserį, taip pat Lydija Kėkšt, taip vadinu. Tai, nu, žinokim, kad ir mes turėjom žvaigždžių, kurios šoko ten su Trefilovom, su Pavlovom. Jį pakeitė Nižinskis. Nu, žygiuojam po truputį per gyvenimą. Nu, turbūt komentarų nereikia. Šitą aš norėjau, kad jūs būtinai pamatytumėt. Tas pastatas ten raudonas. Kas žino, kas čia. Tai yra Butyrkų kalėjimas. Ir kurį visi partizanų vadai, ministrai suimti. Ir kurį toks tarpinė stotis į Sibirą, į tremtį. Ir kaip matot, vat, šalia ir kapinės. Jeigu kairiau paimtume, ten cerkvukė yra ir dabar jinai yra. Ir jos rūsį, cokolinė mokštė, yra krematoriumas. Kur tas visas aukas jie ir patvarkydavo. O va šitas paminklas, Gyroj Sovietskojo Sąjūzo, general. Jo aukos skaičiuojamos 10 000. Kaip tampama didvyriu ir generolu. Jis čia ir pasilaidojo prie savo darbo vietos. Bet apie šitą žmogų dabar labai visi pradėjo kalbėti. Kaip paskutiniais metais, ir aišku, čia ne mano nuopelnas, bet aš tikrai anksčiau jį radau, negu dabar čia visi. Markizas Astolf de Custine. Čia ir straipsniuose jau, ir šita Petro imperatoriai knygoje jau, Sabaliauskaitės, ir jinai keliuose savo interviu mini. Tai minimas jis dėl savo knygos Rusija 1839. Ir ten, iš vis, jisai buvo
savo kelionių aprašymus, jis rašė apie Ispaniją, apie Airiją, apie daugelį šalių, kur nuvažiuodavo visur kelionės. Ir jis buvo toks žodžio meistras, kad pagaudavo tos šalies, tos nacijos kažkokį tai grūdą. Ir jis sugebėdavo perteikti. Tai apie Rusiją jis perteikė taip, kad ta knyga nuo 1839 turėdama 7 leidimus Prancūzijoje, Britanijoje, visur. Rusijoje jie išleido buvę lagerių kaliniai 1991. Po 150 metų. O čia Sipaitis gynė Petrovą prieš išvykdamas kažką matyti. Vat, reiškia, bauda, formali bauda už gynimą Petrovo nuo mielų balerinų ir pono Stupelio. Stupelis buvo koncertmeisteris baleto, kuris išdryso įžeisti mano mokytojo Pavlą Petrovą. O čia tas su toj cerkvėj va taip atrodė krematoriumas. Atidarytas 40 metais jisai jau veikė. Lygiai tokie patys stovėjo Buchenvalde ir visur kitur. Tik tai Maskvoje jisai atsidarė pusę metų anksčiau. Dalinosi technologijom žmonės. Vakar visai netyčia taip naršydamas kažkur išlenda man šitą knygą. Gundymai. Ir aš skaitau, kažkoks aukcionas Amerikoje apie pavidalintojas knygos Vladas Cipaitis. O čia Antanas Jasiūnas, jisai rašytojo Leonido Jacinevičiaus tėvas. Ir jie draugavo su tuo Antanu, nes Antanas Vlado knygą žingsniai ruošė spaudai, turėjo išeiti 30-40 metais ir nebeišėjo, nes buvom išlaisvinti. Nu tai va, tiek žinių kol kas, o dabar aš norėčiau vis dėlto suteikti žodį žmonėm, kurie per mane daug nervų sugadino, daug, ne per mane, bet per Sipaitį, žinoma. Ir kuriem tai kainavo kažkokius sudegino savo daug ląstelių. Vidai, gal tu vis dėlto pasakyk. Tu pasakyk žmonėm bent labas. Tai Vidas Algikas, kuris daug padėjo, konsultavo. Aš išvažiau, kurių tikėjimo dolbama patylėsiu. Nes nu, mes daug tikrai aptardavom ir taip, kaip jisai sudėliojo tas švitkus, nuotraukas, jo dėka popierius normalus šitos knygos. Čia užsignas magijos. Bet tu užsiskyrės buvai, kad šitą, būtinai, šitą. Nu gaila, kad tu man tik tai verkėjai ant pėties, o ne čia prieš visus. Mikėlis Valičios išmokino pas palacet. Tada gerbiama Audronė. Jums teko mano profaniškas stilius taisyti, mano klaidos, mano sintaksė ir nosinės ir visi jungtukai. Būkit maloni, nu, išdėkit viską, ką galvojat dabar. Na, aš irgi neturiu kalbėjimo dovanos, turiu skaitimo dovaną, bet kelias žodžius noriu pasakyti. Kaip aš atsidūriau prie šios knygos ir kodėl aš jos ėmiausi, man pasiūlė ją redaguoti metų vyriausiasis redaktorius Antanas Šimkus, kuris paskui stebėjosi, tu ėmeisi, o aš ėmiausi, nes buvo tokia pasitikinti savimi, nes man teko redaguoti dienoraščių anksčiau. Jums gerai žinomos fotografijos Onos Pajedaitės ir ypač daug dirbau su Romualdu Ozolu, jo dienoraščius jis patikėjo man net atrinkti, tai buvo iššūkis didelis, bet kažkaip mes labai gerai sutarėm ir labai gražią knygą padarėm su gyvenimai, labai gražią.
bet bepigu dirbti su gyvų žmogumi. Bet jūs įsivaizduojate, ką reiškia skaityti kito žmogaus dienoraštį. O ką reiškia redaguoti, taigi absurdas iš viso yra. Tai vieną anekdotą pasakysiu su Ona Pajadaitė, jau ten aš perskaičiau, jau pataisiau, ką ten, kaip, matot, kalbininkas yra toks labai įrėmintas, kaip kelių eismo taisyklių, tai gramatikos visokios, ten stiliaus ir taip toliau, kablečių kažkert. Ir aš tokia klausydama visų taisyklių, ateinu pas Onutę ir sakau, konvalgės, tai reikia pakeisti po kalnutės. Taigi čia tokia nusvetinybė ir viskas. Vaikelis sako, mano krašte jokios pakalnutės neaugo. Ką aš nuleidau rankas, palikau konvalgės ir išsiskirstam. Tai va. O apie Vladą Stipaitį aš nežinojau nieko, bet žinojau apie Remigijų Vilkaitį. Jis man labai patiko, todėl aš ėmiausi. Bet nežinojau, į ką dėliuosi. Suvaldyti jo polėkį, ašgi turiu suvaldyti, ašgi taisyklių vergi. Tai mes dirbom turbūt metus, beveik metus. Prie tos knygų. Jūs dirbu. Aš dirbu. Tai mes kartu turiuomenį dirbu. Tai va, tai buvo daug susitikimų, daug pokalbių, daug... Bet man buvo labai įdomu. Aš sužinojau labai daug. Teatras mane domino nuo pat mokyklos laikų, dėl to man buvo vis įdomiau ir įdomiau. Ir dar pasakysiu, kuris skyrius man buvo pats įdomiausias. Ir daugiau nieko nebesakysiu. Įdomiausias skyrius man buvo apie Moniką Mironaitę, nes aš ją labai mylėjau kaip aktorę. Ir man teko laimė net kelis kartą apsilankyti jos namuose. Tai jaučiausi jau labai gerai ją pažįstant. Tai labai skaityti dabar apie Vlado Stipaičio ir Monikos santykius, tai man buvo toks tiesiog meilės romanas. Tai va, o ką aš daugiau galiu pasakyti, darbo buvo daug, darbas buvo įvairus, kartais buvo sekinantis, nes Remigijus yra toks perfekcionistas, kiek jisai viską nori taisyti. Vieną dieną taip pasako, po savaitės jis jau sako, pakeičiam šitą skyrių, čia padarom taip, čia padarom kitaip. Tiesiog vyko spektaklių kūrimą. Bet aš džiaugiuosi, kad man teko laimė dalyvauti tame spektaklyje. Ir labai atsiprašau už paliktas klaidas. Nes kai kur aš buvau kiek įsijautusi, kad galėjau ten kokių gramatikos klaidų ir kablelių nepamatyti. Tai labai atsiprašau. Ačiū, atrodo, labai. Aš atsiprašau, Ingrida, kaip čia viską jau užplepu, bet aš manau, kad dabar laikas būtų Sauliui pasakyti savo žodį. Ir ai, kaip tu randi reikalinga, taip ir varyti. Kitko. Sėsiu. Ne, aš pastovėsiu, mes sėdim. Kad čia ieškai pinigų? Ne. Įsidėjau lagelį vieną, kurį norėjau paskaityti. Daug pašėlį. Gal. Tekstą norėjau pasiimti. Ar tis tu lyga? Kada aš tiek mačiau žmonių tokių fainų? Seniai. Keista, paskaitysiu iš tėvuko rašymą. Aš paskaitęs tą vietą, pasijutau lyg su laiko mašina persikėlęs į dabartį. Štai kai jis rašo. Kai dabar nueinu į teatrą, mane kamuoja aktorių šaukiami tušti tekstai, užmuša balsai ir žodžiai,
be vidinio pateisinimo, girdžiu per akimirką beriamus 100 žodžių, bet jų nesuvokiu, net negirdžiu. O psichologija dabar išreiškiama originalių, mechaniškų pastatymų, kur gali vieną kartą pasižiūrėti cirkišką režisieriaus išradingumą, bet antrą kartą jau neįdomu. Aš kaip paaiškų žodžiu, ne? Dėja likimas taip lėmė, kad aš su tėvu per visą gyvenimą nelabai daug laiko praleidau kartu. Pirmieji metai mano gyvenimo tai buvo karo metai, kur prisimenu tik tai atskirus epizodus. Tėvo tenai nėra. Paskui prisimenu epizodą Kratą 49 metais rugpjūčio mėnesį, kai atėjo saugumiečiai ir visą naktį darė kratą bute. Atsimenu, kaip mama slėpė Rericho knygą į Aušros lovą, nes Rerichas, kaip ir Čiurlionis, buvo uždraustytais laikais ir saugumietis pamatė. Aš taip gulėjau, priešais mane stovėjo automatininkas su uniforma ir du civiliai saugumietiai, kurie rausė visą namą. Jokingiausia tai, kad visa smetoniška spauda, visi laikraščiai, visi žurnalai, kurį tėvas kolekcionavo, buvo ant aukšte name ir jie nepagalvojo ten užlipti. Nu va, ir dar prisimenu nustebimą, tėvas nerūkė, bet kolekcionavo cigaretes, cigarus iš užsienio, kurias. Ir pamačiau, kaip dabar atitakas. Rūkė? Ne, nerūkė, jis tik kolekcionavo. Ištraukė stalčių saugumėtis ir nutirpo. Klausykite, aš negalėčiau paimti šitą. Tėvas sako, prašau, prašau, galit vaišytis. Nu, visą naktį buvo šita krata ir ryte tai tėvas išeidamas pro duris, aš taip kaip gulėjau, o duris buvo čia, atsisuko į mane ir sakė. Sako, jeigu gali, nemesk muzikos. O aš buvau pradėjęs pas Rimą Geniušą fortepijonų mokytis. Pasimokiau 3 metus, 4 metai buvo 49, tėvą išvežė. O tėvas kartu prie manęs sėdėdavo, jaunas berniukas buvau. Geniušą išvežė, o aš taip atsimenu, eidavau prie Zanavykų turgaus, Jonavas buvo. Eidavo iš kiemo pusės, paskambindavo, su chalatu atidarydavo duris. Ir mes grodavome, jis toks buvo ramus, kažkoks toks. Nežinau, kaip pasakyti, jo lyg ir nebuvo ir jis kartu mane mokė. Paskui atsirado dvarionai tada. Dvarionai tai, nežinau, kokių giminių ryšių turi su dvarionu, nežinau. Bet jinai buvo irgi labai švelni, tokia gera mokytoja. Ir jinai išvažiavo į Vilnių, tai sakės važiavo, tai buvo 89 metai. Ir gavau vieną tokią mokytoją, senergę, ateidavo pas į namus, jinai sėdėdavo, kramtydavo nagus, jeigu aš klysdavau, mušdavau per rankas. Mama mano jaunimo teatre Kaune gastrolės išvažiuodavo mėnesiui, aš vienas, ten pasamdyta kokia auklė prie manęs, aš vienas mokosi grot, ateinu, nu ir vieną dieną atėjau prie durų, apsisukau ir išėjau, ir mėnesį taip neėjau, mama grįžta iš gastrolių, ateina raštas, kad aš išmestas iš mokyklos. 55 metais po Stalino mirties tėvas 2 metus buvo paleistas iš lagerio, 55 jis grįžo į Vilnių. Grįžau iš mokyklos, tai duris atidaro tėvas. Ir tie žodžiai, jeigu gali, vienas muzikos aš apsikabinavau ir verkiu. Nu tai, vienintelis iš to liko tas ilgesys muzikos, kad aš gaidas pažinojau, šiek tiek dar profsąjungos rūmos ratelį grojau po to, bet vis tiek. Bet atvažiavęs į teatrą, kai jaunimo teatras įsisteigė, buvo pakabintas sąrašas, kas nori mokytis gitarą grot. Užsirašė visas teatras, o liko tik tai aš ir Regina Kazlauskaitė. 2 žmonės, kurie išmoko tą gitarą grot. Tai va, tai nu ir po šį dieną dar vis pakoncertuoja. Atsimenu, kaip su tėvu ėjom
iš Klaipėdos į Palangą per uždraustą zoną, sužinojo jisai, kad, jis, kad šita, ten jau galima laisvai perėti. Ir ateinam uždraustą zoną ir mes ėjom. Ir einam pajūriu, o tuo metu, tai buvo irgi kokie 50 metai, daug išmestų laivų, visokiausių torpedų, tuščių. Šita, tėvas sako, užbėk į kalną, pažiūrėk, kad ten nieko nėra. Aš užbėgau, einu. Ir buvo tokia sargybinė būdelė užmaskuota, vasaros stovykla kareivių. Ir aš jeigu praėjau, jo nebuvo to sargybinio, gal jis buvo krūmos. Ir aš perėjau per visą stovyklą tarp kareivių. Eina vaikas, niekas nieko negavo. Nusileidau žemyn ir pasakiau, ką tu padarėjai, kodėl tu nepastebėjai, nepranešė man. Nuėjom iki Palangos ir torpedos skalbė savo marškinius kareivius tos sustabdymus. Tėvas ištraukė tokį raštelį, kad aš, jis čia turi eiti Palangą koncertą, arba aš pavartė, aha, prašau įdyti. Tai va, tai tėva išvežė, grįžo 55 metais, arba 9 klasiai, mokėsi viduriniai ir svajau stoti į archeologiją. O dar paskutiniai 37 metais, kai baigiau dar paskutinis fakultetas archeologijos. Bet tais laikais buvo pirmenybė tiem, kurie buvo kariuomenėje arba dirbo muziejuose. Tai man pritrūko 2 balų ir tėvas ateina, o aš dar tiesą sklandžiau, va, jis buvo geras. Ir po stovyklos sklandymo man čia pulinys buvo toks, sėdžiu žiligonį su aprašta galva po operacijos. Ateina, sako, klausyk, gruodžio muzikos mokykloje papildomas priėmimas į šitą, į kultūros namų režisierius. Trūksta vyrų. Nu, įstok tu tos metus pasimokyk, sako. O po metų vėl galėsi stoti į savo istorijos fakultetą. Aš buvau kaunietis, tėvas ir visa ta pirma lietuvių trupė, kurią aš gerai prisimenu. Tai yra smetoniška trupė, Vainiūnai, tai Jurgis Petrauskas, Kubertavičius, tu ten visi, aš gastrolės su jais važinėdavau. Ir šitą aš kalbėjau kaunietiškai. Po šį dieną aš lietuviškai nemoku, aš save kontroliuoju. Viskas, Kaunas, nu žinai, kaip čia tai. Ir aš, o tuo metu Grincevičiūtė, atrodo, Kauno artistė buvo, seninė kalba paskyrė dėstyt. Ir aš atsistojau, tėvas davė eilėraštį, tai tūdą padaryti, kad paaiškino, kas išmokom. Atėjau, kur skaitau aš tą eilėraštį. Ir matau Grincevičiūtės akis. Velnis, kas darosi, gal mano klinas atsiekas? Mano kalba buvo baisi. Nu, bet priėmė, truko vyru. Po metų į tą kursą papildomai atėjo Antanas Žurna. O jis buvo stojo Tomkos kursą, bet jo nepriėmė. Ir jis atėjo papildomai čia. Nu, ir mes metus, o mano mokytis buvo ten, buvo 3 grupės iš jų mūsų padaryta. Motiejūnas, Eidukaitis mano mokytis buvo. Ir pavasarį Antanas sako, važiuoja į konservatoriją stoti. Baiga. Čia kaip tik atsidarė uždraustą zoną nerengvai palaikyti, panaikinta buvo pionierių stovykla. Pionierių vadovo mane paprašė, sakau, Antanai, aš noriu pionierių vadovų, nerengvai, važiuoju, ir kalbėjo mane. Nu ir mes nesakėm, Vaišytė, tai Antanas pasakė, sako, tik tu nieko nesakyk, kad tu dirbai, mokėsi, Vaišytė tavęs nepriims. Būk toks tyras ir nekaltas. Tai manęs klausė, sako, kur tu metus buvai, nes jau čia buvo 5 metai. Sakau, statybose dirbu. Nu ir priėmė, mūsų Antanu abu priėmė ir viskas. Ir pradėjo kažką, sakant, kelią į šitą. Ir tada, vat kaip tik dar tuos 3 metus mokiausi, kol šitą Kaune gyvenau ir vidurinėje mokykloje mokiausi, dar gyvenau su tėvu. Bet mes, kaip pasakyt, aš ryte keliuosi 7 į vidurinę, aš grįžtu, tėvo nėra. Tai jis Kauno audiniuose dirba savo pinigus, į teatrą nepriėmė. Jo su visi stengiasi kažkur saviveiklose uždirbti, kad išlaikyti ir mane. Nes aš mano išėjo su mama. Nes mama mano buvo jau gyveno su Petraičiai, jeigu jis skyrė, dar tėvas jai kalbinėjo, kad grįžtų, mama negrįžtų. Aš likau su tėvu. O aš išėjo pas mamą, o mama tada buvo kaip tik Kauno jaunimo teatre, buvo butelis, jinai ten buvo, gyveno ten.
Tai vat, ir tada aš įstojau konservatoriją, išvažiavau į Vilnių, gyvenau, mama kaip tik irgi persikėlė akademinį teatrą ir gyvenau ten, ir tėva, taip tokiais epizodais, tik mes susitikdavom. O paskiau, kai jisai persikėlė, pardavęs namą ir prie Vilniaus buvo, tai aš į vieną šeštadienį sekmadienį vis važiuodavau su motociklu, dar sūnus kai gimė, tai mes su žmona sėsdavom per vidurį, uždengdavau ploščių, su Java važiuodavau. Nu tai, vat, tas paskutinis laikas, kuris buvo tada, man buvo toks laimingas laikas, kada mes susėdavom visi prie stalo, bendraudavom, bet to viso gyvenimo, kuris buvo čia, kur Remigijus atkapstė, nes aš prisimenu, kai aš pamačiau dienoraščius, aš bandžiau skaityti, neįmanoma perskaityti, tik toks krapštukas, kaip Remigijus galėjo toks fanatas tai padaryti. Tarp kitko, aš norėčiau Remigijus paklausti, kaip tu atradai mano tėvą? Kodė tu parodėjau? Nežinau, aš neprisimenu, žinok, neprisimenu. Tu dar, Sauliau, norėčiau, kad prisimintum, kaip ten su Kano ginku buvo. A? Papasakok, ką žinai. Kano, ai, tai buvo vokiečių laikai. 44 metais iš geto pabėgo Kano ginkos, kuris režisierius dabar Maskvoje. Jau nebėra, numiręs. Ką? Jau nebėra. Nėra, nėra? Tai mano, mes slėpėm mamą, pas mus gyveno. Vienintelis kadras išlikęs, aš iš savo kambario matau, kaip jinai sėdė prie siūvomos mašinos ir siūva. Ir kai buvau studentas, 98 metais susirgau gripu, mama iškvietė greitai ir atvažiavo tėvas. Kamo gydytojas? Jo, jisai buvo gydytojas. Ir jis atsisėdo prie manęs ir mes ilgai kalbėjomės. O jis kalbėjo labai gražiai lietuviškai, jie buvo smetoniškai žydai, kaip sakant. Mama jau baigusi gimnaziją buvo ir šitą. Tai o va, ten tavo vežimėlis buvo, kur išvežė jį iš Kano Gyvašo. Aš taip atsiprašau. Nežinau šiandien. Kas gal nežino, Kano Ginkas, gana žinus režisierius, žydas. Ir jis Lietuvoje dirbo. Jaunimo teatre statė spektaklius ir išvyko greitai į Maskvą, išvažiavo, nebaigė statyti Dostojevskio. Broliai Karamazovai. Nu, žodžiu, nebaigė spektaklio, ten Magdonas Solveraitė turėjo vaidinti ir įsitvirtino Maskvoje, statė spektaklius, garsus režisierius buvo ir jis savo, reiškia, interneto puslapyje yra tie prisiminimai, ne prisiminimai, bet jis liūdė, kad tikrai jį išgelbėjo Kaune iš reiškia, šito... Iš geto. Jį išvežė maiše, man atrodo. Ne. Ne? Jį išvežė vaiko vežimėlyje ir aš vat, kažką esu iš tavęs girdėjęs, kad ir ant jo pagundėjo lietuvių vaiką. Ir jis buvo išvežtas tokiu būdu iš lagerio. Šitas išgelbėtas ir jis pats tą liūdėje, tai pažįsta, reiškia, tai va Sipaičius, tame tarpe ir kitos šeimos lietuvių, ten reikėdavo, ilgai neišbūdavo, pas kitą ar įvežo. O išgelbėjo tą žmogų, kuris paskui buvo dėkingas tą gyvenimą. Prisimenu iš tų laikų, žinot, vieną dalyką. Sėdžiu aš per langą ir matau per mūsų gatvelė bėgo, ėjo iki Skardžio ir apačioje buvo Vilijampolė už Neries. Ir bėga žmogus, pasisukęs į langą, getas dega. Ir aš atsimenu, išbėgau ir kartu bėgau iki Skardžio ir mačiau, kaip tenai degė getas. Šitą tikrai prisimenu. Prisimenu pirmą rytą, kai tėvas mane išėjo ant rankų ir kai rusai įėjo, dvi dienas jie neėjo į Kauną, vokiečiai grįžo prie karo muziejaus elektrinės susprogdino ir buvo šiltas laikas ir mes išėjom ir mūsų gatvelė buvo negrįsta, pieva ir palei tvorą mėgojo automatininkai rusų kareiviai. O vokiečių metais esu sužeistas karo invalidas. Su vaiku, su draugu, mūsų mama leido, mes palei klinikas vaikščiom ir ten stovėjo artilerijos pabūklai ir taip stovėjo kareiviai, artilerijos pabūklai ir čia autobusas stovėjo. Ir ėjo kareivis, ir aš taip koją buvau pasakęs, jis užlipo mano didžiojo piršto su batu. Tai jis nuvedė mane į autobusą,
uždėjo pleistrą ir davė šokolado plytelę. Tai va, tiek prisiminiau iš to laiko. Na, vienu žodžiu, tai toks trumpas priedas apie tėvą, aš pilnai ir daug sužinojau tik tai faktiškai iš Remigijos. Iš jo šitos knygos, iš tų dalykų, nes viskas, kas buvo tenai, nu, prisimenu tėvų pasakojimus. Prisimenu šitą, kaip pasakojo tėvas Maskvoje, kai visi ėjo Lietuvos pasiuntinybė, į močiutę dirbo Raudonajam kryžiui Lietuvo su Baltrušaičiu kartu. Ir tėvas eidavo į tą pasiuntinybę valgyti, 18-19 metai. Saugumiečiai čekistai sulaikė, sako, kad tu šnipas, kur tu ten tą pasiuntinybę. Sako, mama, jie buvo uždarę, sėdėjus tenai šitam pas čekistus kalėjime, vienu žodžiu. Nu ir paskui jį išsiuntė į šitą, į Lietuvą, kai močiutė dar dirbo pasiuntinybę, liko Maskvoje, o tėvas išvažiavo su prekiniam vagone iki pat sienos ir obeliuose, kaip jis pasakojo, bijau, tik tai prisimintis pasakojo, kaip jisai atvažiavo, išlipo ir turėjo iš dvaro atvažiuoti arkliai paimti. Bet nieko nebuvo. Jau per kūnį griaudžia, atėjo vakaras ir jis užėjo į pirmus namus, pabeldė į duris, atsidarė moteriškė. Sako, negalėtume pernakvoti, priimti mane, sako, nakčiai, nes arkliai neatvažiavo, rytoj vėl atvažiuos. Sako, kad aš negaliu, mano vyras išvažiavęs. A, nu bet gerai, aš jūs paguldysiu atskirą kambarį. Nuvedė atskirą kambarį, jis atsigulė, naktį per kūnį, atsidarko durys ir ta šeimininkė pasi, sako, man baisu panulėms iš mūsų pasi po Belgradį. Nu, jis taip tėvas prarado nekaltybę, jis buvo 16 metų, man atrodo. Tai čia pasakojimas tėvo, man. Tai va. O atsimenu mes, kai tėvas grįžo iš šito, iš lagerio, buvo vasaros metas, atsimenu, tai buvo dar jau iš 9-10, buvo kažkoks tikus kirelas į Maskvą. Tai mes kartu su tėvu važiavom ir mes vaikščiojom tomis gatvėmis, kur tėvas vaikščiojo, aš jau dabar nieko neprisimenu. Ir jis dar buvo užėjęs į namus pas savo kažkokią kursiokę, kuri buvo tais laikais. Bet jie, nesuprantu, kodėl jie taip pro duris atidarė, su tėvu pasikalbėjo, bet kažkokia įsigandė buvo. Viskas baigėsi to, kad jie uždarė duris ir mes tenai nepatekom į šitą, į pas juos į būtą, jų tiesiog paprasčiausiai nepriėmė. Tai va, ir tada pirmą kartą jie vaikščiojo tomis gatvėmis, matyt, kur tėvas buvo. Ir atsimenu, dar kai mes sėdėjom čia, tos jau miške, kur jo dabar namas yra, kur gyvena mano sesuo, Pralvima ir Vytenis. Mano sūnaus dėdė yra jaunesnis už mano sūnų. Tai va. Labai įsiglaškęs pasakai, kažką norėjau pasakyti ir išsprūdo iš galvos. A, ir dar staiga sėdi tėvas, sako, prisimenu, sako, vaikystės draugė Vyračka, kažkaip sakė, kaip norėčiau su ją pažaisti, smėlio dėžėjai, damas taip prasitarė. Vyčkova. Vyčkova, va, teisingai. Nu ir paskui sako, jeigu galėsit, palaidukit mane čia, kol dar čia jau kažko. Tai va, tai mano toks, kaip pasakyti, man to buvimo su tėvu po šiai dieną neužtenka. Jis man buvo užnugaris, kai aš mokiausi muzikos, aš žinojau, kad tėvas už nugaros yra, jis man visada padės. Kai aš likau vienas, tėvą išvežė, mama visą laiką gastroliuodavo, aš tai vis kažkokios tarnaitės buvo. Buvo viena tarnaitė tokia, aš atbėgau iš lauko, sėdžiu su kažkokiu milicininku kavalieriu. Dektinės butelis, vienos, tai vyras, ir pylė man stiklinę, nu daugiau kaip virš 50 gramų. Išgerk, nu aš kaip neišgersiu. Išgėriau, perėjau per gatvę,
pas draugą ir jau rytas. Tai va, toks buvo mano gyvenimas iš tų laikų. Jo, ir... O su Aušra mes taip irgi nedaug kontaktavom. Ir dabar visai neseniai, ir man pasakė, aš nežinojau. Aš galvau, kad neįstojo į universitetą iš karto. Bet ir jai buvo idėja fiks, jinai norėjo būti dainininkė. Ir dar močiutė buvo gyva, ir Aušra atėjo pas mūsų namus, jinai patikrino balsą. Močiutė sakė, ką tu čia atsipini, ar jokio pas tave balsų. Tada jinai bandė stoti į baletą, bet jinai dar gimnastiką lankė. Jos pečiai buvo platesni už jos dubenį. Sako, baletą, tu netinki. Na ir pagaliau įstojo į universitetą. O taip tai vaikystės laikais, tai mes kaip ir tol maži buvom, tai jis su manim bėgiodavo kaip uodega. Ir atsimenu dar, mes šratus tokius turėjom vaikai, nu iš šartinių guolių. Jie kaip duodė akmenį, labai atšoka. Aušra paprašė, sako, duok ir man, kaip davė, tai į dantį priekį ir nuskėlė pusę. Ir tas dantys jau buvo pastovus, ne pienis. Na, jį keitė. Nu ką, na, aš pabaigai dar galiu pasakyti, nu kaip, nei šio, nei šito mes turėjom tokią koncertinę, kolektyvą koncertinį, kur ir Lenis buvo, jis vesdavo koncertus, mes ten ir reikėdavo kartais šitą tarpę prieš romansą, kokį nors eilės parašyti, tai, pavyzdžiui, prieš žiną romansą. Parašiau, kai už langų pūga šaltas vėjas, aš į žydinio ugnį žvelgiu ir akimirkos tuo sužavėtas liepsnuose tavo veidą regiu. Nu, ir paskui dar pagalvojau, kad tarpus reikėjo tokių humoristinių eilėraščių. Tai aš parašiau, tai tokio, kaip atsistojęs, pasistatydavau, paskaityčiau poeto eilės, kai jo devizas yra, jeigu negali rašyti, rašyti. Susto pakimiks nežavingas ir nesertai prie manęs. Tie tavo gundimai vilingi, mane iš šaukelius nuves. Pasūlis man saldžių baronkų, metaksos krandin imliuos. Ir įsvajotuos emiratuos lietuvių šlaunis mirguliuos. Man čia gerai, savai pakriaušiai, įpylęs rūgio po kaitros. Atrešiu lašinio blizelį, juk geriant reikia už kandos. Ir pasiraitę savo kelnes, per gupę perbildęs lankovai, įkišęs nosį į rabunę, veipuosiu savo Lietuvoj. Na ir dar vieną paskaitysiu. Tai, o tas šitą tokią, aš ją pavadinau poemėlį baladėlį, apie tai kaip gerdavo lietuviai. O jinai susidėti yra iš mano prisiminimų iš dviejų dalių. Pirma dalis, tai einu su draugo žmona ir su savo žmona, aišku, bet tu ir vaikai eina jos. Ir jinai sako, tai ką, kojinės tarsų, tos kulnai ir viešai. Viena dalis. O paskui mes tarybiniais laikais vis per joninės, aišku, trukės šventės, tai būtinai gastrolės. Ir mes buvom apsistoję prie Tytuvė ežere nameliuose, suvaidinom Luokiai spektaklį, dar prieš Tytę buvo važiavom pro Šatrijos šitą kalną. Vaisus oras buvo, dūmai kilo tiesiai į viršų. Nuvažiavom, grįžom namo, laužas galvoju, o gerai, iškursi laužą, paskui ryte, pasitiksiu tekančią saulę. Nu ir prie to laužo aš ten tiek primaišiau, kad aš tik einu mišku, šaknis, paskui išėjau tiltelis kažkoks, ateinu ir kalbuoju to tiltelio. O ten šiauliečiai atvažiuoja dažnai ir girdžiu. Sako, žiūrėkit, geržinytės vyras kabo. Poemėlį, baladėlį apie tai, kaip gerdavo lietuviai. Kojinis persuktos, kulnai ne vietoj, maišo žemė su dangum juodai. Nėra žmogelį žemė tau vietos, jeigu tu arielka su alum maišai. Panašiai sakydavo poetas Vladas Šimkus. O juk būdavo senoviai laikai, kunigaikštis Vytautas prieš miegą, tik vandens paprašo ir jo gaila gerą girą gerdavo retai. Bėgo amžiai,
Mūsų vaidilutės pakelis lašus midaus atvodam valdžiai, o vėliau vartojant pakliūtės ketvertuką keturiese lengdavo smagiai ir paskęsdavo dainose sodo brūkščios, klėti rūtos su piliakalnos laužai, tyliai kildavo dangun lietuvių dušos, užsidarę pragarę vidėdavo velniai, ar prie rūpinų su bulvėm prezidentas tautai kalba rašė. Ir tikėdama šventai į laimingą ateitį tiltus nutaškė, perdžiūrė tūnojo bravorai. Ir ką dabar galiu aš pasakyti? Kur tie jūsų bočiai ir žinai? Ar galėtų šiandien jie mane pavyti, kiek prisėdęs vienas padarai? Ar paėmęs 10 balų, kur prie upės ar prie ežero vilai, pakabintas ant turėklų tėviškės vargeliai savo brauliotos Lietuvos verkiai? Nežinau, bet tėvas atsilaikė su manim. Einu kartu, kalbosi su juo. Jis manęs taip niekada ir nepaliko, tik gaila, kad labai nedaug su juo teko bendrauti. O jis pasirodo daug ką padarė. Ir aš, kai būdamas kasdienybėj šalia jo, aš nesupratau, kas jis per žmogus. Tik dabar jį atrandu. Aš norėčiau mielos bičiulės Ingridos, kaip sakant, padvesti togi. Va. Ir patys matot, kad visko nepapasakosiu, nesudėsim į vaizdus. Tai yra toks paruoštas 6 minučių kūrinėlis, kuris viską užbaigs. O dabar, gerbama Ingrida, malonėkit, ką nors mums dar pasakyti, ko mes nežinotume. Ką reikia imti knygą ir ją skaityti. Nuo iki ir grįžtant prie tam tikrų skyrių, kurie turbūt įkris į širdį ir visada joje liks. Jau sakiau, kad man yra po 20 metų prasidėjęs dienoraščių ciklas labai brangus ir svarbus asmeniškai. Rodėt nuostabias parinktas nuotraukas, ten buvo vienas tas eskizas iš Paryžiaus. Prisiminiau, kaip pats aktorius dalinosi, kaip jautėsi Paryžiuje, kaip jautėsi oriai būdamas Paryžiuje, kaip džiaugiasi, kad už iškeitęs litą gali pirkti viską ir būti tam baltų žmogum, būti lygių tarp lygių žmonių. Galėtumėm turbūt pratesti tą temą ir palyginti. Visą laiką noriu susilyginti tuos, o tai, kas buvo po 20-ųjų Kaune, su to, kas yra dabar, kažkas sutaptų, kažkas labai smarkiai rezonuotų ir skirtųsi. Ir turbūt pasilgtume ir to jausmo, kai aktorius galėjo jaustis oriai būdamas užsienyje ir savo profesinę prasme ir netgi materialinę prasme. Bet vėlgi, nepamirštamas yra ir tas skyrius, kuris yra pavadintas paskutinė diena, tai jau yra nebent dienoraštis, tai jau yra literatūra, tai yra, žinau, toks jūsų sukurtas tos paskutinės dienos rekonstrukcija, bet jinai visiškai pakylėta nuo buities atsiplėšusi, nuo kažkokios apčiopiamos realybės, bet pakylėjantį mus kartu su... Tai yra labai geros literatūros pavyzdys. Tai vat, sakyčiau, toks tas pabaigimas, tos dienos rekonstrukcija yra... Kartais knygą galima pradėti skaityti nuo galo. Aš kitą kartą, sugrįžus prie jos, manau, pradėsiu nuo tos skyriaus. Tai iš tiesų į vieną skyrių yra sukoncentruota visa esmė apie žmogų, apie jūsų išgyventus jausmus per tuos metus, dirbant su knyga, dirbant su archyvais, dirbant su prisiminimais. Esat puikus
literatūros kūrėjas, maestro. Tai va, ir tai juntam irgi toj knygoj. Bet ten tikri faktai. Daug Saulius man padėjo, mes praėjom tais takeliais. Aš labai atsiprašau, bet aš pradėjau apie Maskvą ir užmiršau, kodėl aš pradėjau. Nes mes, kai buvo Maskvoje, mes priėjom prie vieno teatro ir ten buvo fiša, kur gastroliavo Vilniaus Rusų dramos teatras ir buvo Mironaitės pavardė. Ir aš kaip dabar prisimenu, kai tėvas sustojo, tai žiūrėjau tą afišą ir pavardę, pasisuko į mane, gal reikėtų išeiti, bet tas jo žvilgsnis, ta pauzė, man kaip 15-mečiai, 16-mečiai kažkaip įstrigo. Po šiai dieną aš jaučiu, kaip jis šitą visą išgyveno ir jautė. Taip, yra juk, ir knygoje nuostabi akimirka užfiksuot atkurta scena, kai jie susitinka renginio metu ir ilgai žiūri vienas į kitą, neištardami nei vieno žodžio. Redaktorių pasakė, kad yra skyrius, vėlgi, tai lyg ir tokia meilės drama inkrustuota šitą memoristiką. Tai, daugia žanrė, daugia planė knyga, prie kurios reikia nuolat grįžti, kurią reikia tiesiog tokia, man gal tai kaip pagalbės dabar knyga, nes sakau, norisi daug ką permasti su jos pagalba. Kaip jūs pats dabar, vat jau vis tiek knyga jau paskaitytojus keliauja per rankas, bibliotekose studentai skaito, konspektuoja ir stebėsi, kaip jūs pats dabar jau atsitraukęs nuo knygos, kaip jūs ją priemat, kaip jūs ją, ar perrašintumėt, kaip būtų jis autorė? Be jokios abejonės. Viskas turi būti ne taip ir daug neįdėta. Gerai, perskaitė jūs. tai tos panegirikos turbūt turėtų pradėti skambėti už žiūrovo salės. Galgi mes leiskim pasidalinti čia sėdinčią. Tai yra Laimutė, kurios irgi skyrius tiesiog fantastiškas tas ta dalis. Aš tik jo, tai įsidėmėkit tą paveikslą. Aš norėsiu jį paskui aptarti su jumis. Ką jūs ten pamatysit? Tai, maestro, leiskim tiesiog publikai klausti ir draugams, čia susirinkusiems žmonėms skaičiusiems knygą. Išprovokuoti jūs galbūt kažkokiam irgi atsiverimui ir atvirumui. Remigijau, buvo sunku ar medžiagą surinkti, ar parašyti knygą? Ne. Labai ačiū už klausimą, geras. Parašyti yra smagu. Bet, nu, ne toj profesijoje buvau, kur gali ramiai atsisėsti ir, žinai, rašyti. Vogiau laiką. Bet, nu, padaryti kažką yra smagu. Ir labai tikrai užjaučiau Audronę, jai reikėjo daug vaikų, bet aš kitaip nemoku, nes... Šiaip... Visas menas, man atrodo, nu, drįstu sakyti menas, nes mes apie menininkus kalbam, yra tokių konstravimo meistrystė. Nes jeigu aktorius visą laiką vaidina tą patį, tai negerai. Jeigu jam įdomu padėlioti, epizodų kitaip, o kaip būtų šitaip, o jeigu taip. Ir tu žiūri, tada išeina visiškai kitas dalykas, gal įdomesnis. Jau po savaitės jau neįdomu. Nu, bet pats rašymas yra smaguma. Jo. O rinkt medžiagą, kažkaip jinai pati pas mane visą atėjo, nelabai aš ką rinkau. Jeigu nuvažiuoji į archyvus ir randi viską, kad tavo reikalas išversti ir perskaityti, nes tai neįskaitoma iš pradžių atrodo. O paskui ir aš nežinau, medžiagos yra, nu, dar vienam tomui netokiam, bet tikrai yra jau visa apie Liudviką Sipavičiūtę,
kokie puikūs jos laiškai, jos kokie iš Maskvos, kokia istorija. Nu, aš jūs nutraukiu. Tai leiskim klausti ir dalintis dabar tikriausiai. Ta daraukim jau. Jau vis tiek yra laimutė. Laimutė. Kol aš vis dar tokios kelis žodžius, man visada labai sunku pasakyti, nes aš ligonis kalbėjimo esu. Bet norėčiau pasakyti, kad tai labai sunki knyga, gulint skaityti. Bet aš esu nemėgininkė, nu, tai net tokį rėmą pasidariau, kad galėčiau laikyti knygą. Ir įsivaizdavau, kad aš ją skaitysiu ilgai, bet perskaičiau labai, nu, labai greitai. Ir negalėjau atsitraukti ir niekaip nesuprantu po šiai minutei, kaip gali žmogus šitiek nuveikti per tokį sunkų gyvenimą, iš visai sunkų gyvenimą, kaip galima šitaip pasišvesti nu, ir tėviniai, ir savo darbui, ir savo meiliai, ir savo vaikam. Mylėjo daug už tai. Ir savo siekio tokia iš... Nu, iš ištikimybei, ko labai, sakyčiau, dabar pristinga. Nu, kaip ir gyvenam labai neblogai viskas, ta prasme, greita elektra, nu, nesvarbu, kas brangu, bet greita elektra, greitas vanduo, greitas maistas, greitos atostogos, greita Turkija, greitas gyvenimas, greita meilė, greitai įsiskirimai. Ir niekaip negaliu atsižavėti pasišventimu. Ir lygiai taip pat, negaliu atsižvėti Remigijaus pasišventimu. Nes jeigu jis nebūtų pasišventęs, mes nebūtume visur daug sužinoję. Aš pažinojau žmogų, bet aš neįsivaizdavau, kad jis nešė tokią didelę nu, meilę savo darbui, teatrui naštą. Šalies duodo tai yra našta, nors jam tai buvo šventė gyvenimas. Tai va, tai labai ačiū už pasišventimą ir labai palinkėčiau. Čia visi, čia ir kiti yra pasišventę, labai žmonės. Ačiū jiems. Ir... Tai, atsiprašau, Laima, bet tu pasakyk, kas tave į teatrą atvedė. Tai va taip ir yra, kad Sauliaus tėtis, jis net taip rankos ant peties gyvenime neuždėjęs. Bet, nu, kaip būna toks, niekada gal taip nemaniau, niekada taip negalvojau. Nu, aš jam buvau graži. Nu, tokia žiopla iš kaimo višta, bet tokia, nu, visi... Nu, iš tikrųjų graži. Bet tu graži. Tikrai. Žiūrėta vaidinai. Nu, tai žiūrėta, tai žinės. Taip va, tai jis buvo tas žmogus, kuris visą laiką, jis man dėstė scenografiją. Ir jis visą laiką tai vis įdau, bet tu, kaip čia, tu nesinervuok, tu negalvok, aš tavęs prašau, tai gal tu gali tai padaryti. Tu tik ten parašyk pareiškimą ir tu nuėk į tą konkursą. Ir viskas, nu, jeigu tau atrodo, kad tu tikrai nepateksi, nu nepateksi, nu ir kas, bet tu mano prašymą bus išpildžius. Ta prasme, tu tik nuėk, arba tu tik parašyk. Ir man jau buvo, kadangi aš jau man gėda susitikti žmogų, nes aš to nedarau, nes aš netikiu, kad tai įvyks, nu, aš neturiu jokių vilčių, nes man 19 metų. Tai čia, nu, šiaip jau Maskvoje tai 60-ies vaidina Džiulietą, Vilnių 40-ies. Tai čia kažkokias nakraškumas baisus. Tai va, ir tada vis dėlto, nu, kaip aš dėl to, kad man nepadaug žmogų sutikti, aš ir parašiau tą popierių ir nuėjau į tą konkursą. Tai dabartinėje kultūros ministerijoje, ten tokia salė yra, kelintam aukšte, nežinau. Kur man tik posėdžiai tų žmonių būna. Nu ir aš ten per suolų, per kėdes, per tuos stalus, tai ne kažkokį buratiną, neatsimenu iš siaubų, ką aš dariau, bet jau aš dar būtų švietimo technikume mokiausi ir prie durų jau stovėjo bežimuką su mano dukra. Kokia čia Džiulieta kodėlė? Žodžiu, tai va. Ir tokiu būdu, tai nu, man tiesiog iš nepatogumų, ir su Sauliaus tėčio palaiminimo. Taip aš atėjau į teatrą ir tikrai nenuobodžiai pradėjau gyvenimą visom prasmėm. Taip va.
Ačiū labai visiems. Aš turime išvažiuoti į Kauną, tai dar turiu pasakyti. O iš Kauno važiuoti? O tai Kauno, ar mes gydėjome? Kad 64 metais aš įstojau į Vilniaus kultūros švietimo dalykumą, kur dėstytojai buvo Elvyra Žebertavčiūtė, Leonas amžinatilsį Tunis ir amžinatilsį Aleksandras Krivas. Ir vienas iš įdomiausių dėstytojų buvo Fedotas Sipaitis Sipavičius. Jis dėstė kažkokį, kaip aš dabar neatsimenu pavadinimo tos disciplinos, kad reikėdavo rašyti su plunksna. Dailyraštį, bet kažkaip dar kitaip. Nes mus ruošė kultūros namams, dramos būrelio vadovams arba kokiems ten režisoriams. Ir meno vadovams. Tai reikėdavo galbūt rašyti plakatus. Tai jis pasakė, kad reikia nusipirkti plunksną kokio pavadinimo ir nieko mes nežino, viskas įdomu. Sakau, kur yra tos, ant kiekvieno kampo kaip šunų. Nu, reiškia visur, kur eisi į knygyną. Ir vis sakydavo, jūs būkit Bethovenais. Jūs norėkit būti Bethovenais. Nesvarbu, kad jūs nebūsit, bet skrydis yra. Ir aš pasibuvau Daugos gatvėje gyvenu. Taip, ta namelė tėvas pasisakė. Jis mane pasikvietė, kadangi aš iš Kauno, pasikvietė į Žaliakalnį. Aš dar mačiau amžinatilsį mamą. Čia buvo aš 61-64, tai dar vat ten ir tas kates dabar prisiminiau, kaip pasakė. Ir jis pasakojo, aš daug ką žinau iš jo pasakojimų. Jis buvo, mes buvom jo pirmas kursas, gyvenom Žemaitijos gatvėje, baisiam bendrabutį. Ir ten jo ir paskaitos buvo, ir jis ateidavo, kartais mes pramiegodavom, ateidavo, pasibelsdavo, visai išvadindavo, o paskui vėl gerėdavosi. Ir buvo ir galantiškas, ir įdomus, ir visiškai kitoniškas, negu dabartiniai, reiškia, tie mūsų tuo metu dėstytojai. Jis pasakojo, kaip su Mironai tai išsiskyrė, kaip jinai buvo neištikima, ir aš nuėjau į šitą, kaip jis pavadino tą į radiofoną. Jis turėjo išėjai, aš pasakiau, kad aš ją palieku. Ir jinai neišėjo apalko ir neišėjo įterį. Tai va, toms buvo įkia, tai aiškia pasakojimas. Aš mačiau jo sūnų rytą, jis atsivesdavo rytuką, kuris mirė, mažas berniukas. Ir žinojau, kad tada jau bibliotekininkė buvo, ir žinojau Saulį, mūsų kurso vienas dedės buvo Aušra. Šaltis Eugenijus. Nu tai va tokių dalykų, kurių ir apie šitą teatrą, apie mamą pasakojo, rodė nuotraukas. Ir kad jis ir baleto šokėjas buvo, ir Joniuka ir vaidino, mes žinojame 61-2 metais. Ir tos galba, toj gatvėj buvo labai man įspūdinga, kad dabar lyg tokio pilko mūro, sakyk. Ir vieną kartą, vieną vasarą, aš žinau, kad po pirmo kurso aš gyvenau Šančiuose, laistau su tokiu suplyšusiu kalatėliu daržą, atsidaro varteliai, dėstytoje stovė. Nu ir tu žinai, aš atėjau tave pakviesti, važiuoju į Krymą. Ir ar tu nenorėtum su manim važiuoti? Sakau, žinoma, norėčiau. Kaip aš galiu nenorėti, bet sakau, man reikia tėtos, aš pas tėtą augau, sakau, man reikia pasiklausti tėtos. Ar mane išleis, sakau, čia mano dėstytojas atvažiavo, ar čia kažkaip ir vadindavo Sauliau žmoną Šuliją. Taip, jis taip tą aitą neminėjo man tos. Ir aš sakau, bet išleisk, nu, mane, aš į Krymą, nu,
Ne, sako vaikai, neišleisiu aš tavęs ir griežtai atsakyti. Tai mes dar ten pasėdėjom ant skadelių šančių prie medinės pirkelės. Tada buvo vienos tokios paprasti nameliai dabar ten. Ir sako, nenaidžiate, tam aš negalėsiu važiuoti. Toks vienas iš tų atsiminimų ir... Nu ir dar kažkaip vat yra dar tokių visokių, dabar aš atvažiavau specialiai dėl to, kad jis dėstytojas, kad žinau, kad Remigijus tą knygą išleido, kad aš nu, vėl galiu atsidurti tais laikais, ten mano dėstytoja buvo Žebertavičiūtė, o mes visi norėjom pas Leonas Suninės vyras, nes jaunas jie buvo tik to metu kapsuko iš teatro išėję jau vajėmis. Tai tikrai vat, tai, ką daro ir kas dar galėtų daryti, kad sugražinti arba atvesti, atverti tuos, kurie buvo anų laikų mūsų meno žmonės, mūsų literatūros, mūsų, nesvarbu ko, bet kurių dabar, nu, žino, nežino, jeigu dar eini į kokią erdvę ar dar kaip nors, bet čia šitie buvo žmonių, šitie buvo įdomių ir talentingų ir tas, va, dar vienas tikri. Susitinkam, jau jisai buvo, čia buvo prie Vilniaus pasistatęs, taip? Ir, nu, tu, sako, žinai, mačiau, nu taip maždaug vis taip, ta A, kaip tu sakai, Kauno buvo, nors aš išančiau, bet aš kalbėjau gerai. Mačiau jaunimo teatrą. Nu, bože moj. Nu, vienas stovi vaidina. Nu, jokio veiksmo, jokio jausmo, jokio nieko. Vienas stovis, koks ten stovis, visi stovi, jie vaidina, aš negalėjau žiūrėti. Nežinau, kad tik įmanu šiais važiuoti. O manau, buvo pirmas... Ačiū labai, žinokit. Pirmas mokytojas. Kai aš iš ten grįžau, jis dar buvo labai lietuviškai mokėjo, bet antroji vidurinėje jisai dėstė traumos būrelį vedė. Nu ir priėmė mane ir iš karto pastatė man varytą mergaitę vaidiną. Uždėjo man tą... Paikėta, užimta žiūrė, užlyšo tokį diržą kareivišką, ir aš ten turėjau eilėrašį deklamuoti. Jis atsistodavo salės gale prie pečio, ten pečio stokų, ir sakydavo garsiau, taip kalbėk, kad ne pliavoja eilė girdėtų, o kad pečio girdėtų. Va, o Vilkaičių tai labai didelis ačiū, nes kol mes atsimenam tos žmogus žyvas. Taip. Ir už tą atmintį ačiū tam. Apibendrinant dar kartą, Laimutė priminė labai gražų žodį ir labai prasmingą žodį iš tiesų. Tai jūsų pasišventimas. Turbūt padės gal gimti ir antrai knygai, to ir linkėčiau. To labai labai reikia Lietuvai, reikia mums, reikia studentams, reikia. Dar kartą noriu visiems padėkoti. Dabar aš prašiau jūs įsižiūrėti tą paveikslą, kas knygą perskaitė, tas žinos. Kas ne, aš noriu atkreipti dėmesį į turinį. Nu, čia dėja mūsų labai netobulas šitas vaizdas, bet iš tikrųjų, kai iš arti žiūri, tai viskas čia susijėja. Ar nepanašus va šitas į paukščio snapą? Ar neprimena šitą žvėrės galvą?
Dabar atkreipim dėmesį į kamieną, čia jų kojos, kanopos. Va šitas padaras, padaras, čia įsižiūrės dar asmenis. Iš jo krūtinės lenda kažkoks tai kitas. Tas padaras. Ir žiūri į ką. Nu, tarp tu medis, ne? Bet jisai buvo nupjautas. Jis ataugo. Ir po to jis vėl buvo kažkur nulaužtas. Jis ataugo toliau. Dabar atkreipkim dėmesį, ar tai nėra galva, kurio priekyje kitas kažkokia būtybė su Egipto arba turkų feska ant galvos ir rankose laiko. Ne tai galva, ne tai kaukolė. Dabar viskas paveiksta poromis. Du medžiai, du kaminai, kiti du kaminai, du akmenys, gal krūmai. Aiškiai norime pasakyti, kad tai dualizmas, tai du. Vienas, sakysim taip, labai žemiškas padaras, labai įaugęs kanopų į dirbą, o kitas va toks. Rusų geras pasakymas, vasdušmai, toks ore. Ir man atrodo, čia bus viso gyvenimo greičiausiai toks konceptas, filosofija, kas nori. Aš jo, tarp kitko, tos eilėraščios, kur skaičiau, paskutinis parašytas maždaug likus 4 mėnesiam iki mirties, žmogus apie meilę rašo. Ir čia jau dienoraštis toks iš irgi galbūt keliems metams likus prieš pabaigą. Sako, jeigu žemė viena sistema, nebus karų ir nesugyvenimo. Skaičiau Lotynų Amerikos poeto eilėraštuką. Girdi, jei bus komunizmas, tai nebus karų. Ginčių, visi gerai gyvens, bus lygybė, brolybė ir taip toliau. Niekaip neįgyvendinami savo žodžiai. Tokio skurdo civilizacijos kultūros kritimo kaip TSRS niekur pasaulyje nėra. Pirmiausia, turiu pasakyti, kad nėra žemėje jokio gryno kapitalizmo. Nėra jokio išsvajoto idealaus komunizmo. Ta pati idėja, kadaise skelbta krikščionybės ar daugelio kitų tikybų bei sektų, ištrūkusi iš skelbimų idėjų deklaracijų ir garantuojantis saujelės kabutėse vairininkų gerbūviai. Vairininkai gyvena nuostabiai, o likusieji su visa 21 amžiaus sąmonė ir veržlumu velka akmens amžiams egzistavimą. Ir tai mano tragedija. Pakliuvau į malūną, kuriame malomi tik tam tikros rūšies grūdai, kruopos. Iš manęs nori padaryti standartinę kruopą. Mano dvasia, mano mąstymas, mano visas egzistavimo planas jokių būdų to neleidžia. Aš turiu savo kelią šioje planetoje, tik mano išsvajota, jis negreuna visuotinės tvarkos, jis neina su blogiu, jis kuria ir stato, jis nori tobulėti ir eiti visatos tobulėjimo, bet neišsigimimo keliai. Pats žmogaus viską filosofija. Dabar bandysiu paleisti per savo šitą aparatūrą tokį dalyką, kur telpa viskas jo meilės, jo vaikai, jo aplankytos vietos, jo vaidmenys. Ir
kadangi tai buvo išdidus žmogus, nes jeigu žmogus laisvas, o jis laisvas buvo. Jis netgi galvojo, kad žmona ar vyras ar vaikas tai nėra tavo nuosavybė. Jeigu apsiženė, tai tu dar tavo teisės nelabai kokios į tą žmogų. Tu tik turi gauti tiek, kiek jis tau pats atiduoda, kiek dovanoja. Va jau visa filosofija. Tai va ten ieškau muzikos, kur, nu, gal tik tu aš tartum radau, gal jums pasirodys kitaip, nežinau. Bet tai turi būti iš didu orų. Jeigu bandysim užkurti šitą aparatūrą dabar visą. Thank you.
Спасибо.